Sveiki atvykę į mano kanalą Laumės laisvalaikis. Mano vardas yra Inga. Sveikinuosi su jumis kovo 2 dieną ir noriu parodyti, ką aš pradėjau vakar. Tai yra kovo 1 diena. Ir tai yra mano gimtadienio startas. Tai yra Lukas rinkinys Fragrant and Fluffy. Keičiau audinį, rinkinyje buvo įdėta gelsvos spalvos 14 kaunto Ida, pakeičiau į baltos spalvos 28 kaunto Eva, kadangi bus neužsiuvinėto ploto kraštuose, tai pakeičiau į lygaus audimo audinį. Čia yra tik tai pati pradžia, padaryta 117 kryžiuolių tik tai, kadangi nelabai turėjau kada vakar siuvinėti, priminėjau svečius. Šitie 117 kryželių tai yra truputį daugiau negu 3% darbo. Viso šitame rinkinyje yra 3712 kryželių ir liko 3595 kryželiai. Iš viso yra 26 spalvos ir 2 blendai iš jų, tai vienu iš tų blendų aš ir pasiuvinėjau. Tai tiek apie šitą darbą. Ką planuoju siuvinėti toliau? Tai siuvinėsiu be abejo šitą savo pradėtuką, bitutę. Ir norėčiau pajudinti štai šitą fotoaparatą. Siuvinėjam ant drobinio maišelio. Rytoj važiuoju į trumpą kelių dienų kelionę, tai vešiuosi abu šitus darbus ir vešiuosi kažką tai iš mažų darbų. Tai galvoju, kad vešiuosi kažką iš šitų rinkinių. Netgi greičiausiai porą jų, kadangi jie yra mažučiukai, siuvinėjasi greitai ir manau, kad 2 tai tikrai, o gal ir daugiau jų vešios. Tai tiek apie mano pradėtus darbus ir planus ir iki kito įsijungimo. Šiandien yra kovo 17 diena ir noriu pasirodyti, kągi man pavyko nuveikti per beveik pusę mėnesio. Tai ir matote vieną iš mano keletos nedidelių pabaigtukų, tai yra Lukas rinkinys Fragrant and Fluffy. Šitam rinkinį keičiau audinį, rinkinyje buvo gelsvos spalvos 14 kaunto Ida, keičiau į baltos spalvos 28 kaunto Eva. Tai štai tokia gražuolė bitutė. Čia yra mano gimtadieninis startas, pradėtas kovo 1. Iš viso šitame siuvinyje yra 3712 kryžiukų ir 26 spalvos. Tai atrodo toks nedidelis darbelis, bet spalvyčių tai nemažai. Kita serija mano pabaigtukų, tai yra iš Natalijos Lužanskajos pirkti dalykai, pirkti rinkinukai. Tai ant odinių paruoštukų dirbtinės odos siuvinėtas paso dėklas. Štai toks. Štai tokia raktinė. Ir štai toks dvipusis kortelių dėklas. Tai čia iš abiejų pusių galima korteles įdėti. Tai šitus jau išsiuvinėjau, kaip ir minėjau video prieš tai prašiau, kad Natalija man pagamintų paso dėklus be herbo ir be užrašų, ką jinai ir padarė. Tai štai taip atrodo jau pabaigtas ir surinktas daiktas. Dar ne tik pabaigiau, bet ir apipavidalinau meduolinį namelį.
Tai tuo, kad apipavidalinau, tai labai savim didžiuojuosi iš tikrųjų, nes dažnai būna išsiuvinėju, bet kai reikia viską surinkti vieną krūvą, tai dažnai tuo visas mano darbas ir baigėsi ir gali ilgą laiką gulėti neapipavidalintas daiktas, tai šį kartą taip neatsitiko. Iš vienos pusės tam, kad taip ir neatsitiktų, iš kitos pusės todėl, kad pačiai buvo labai smalsu, ar pavyks, nes turiu ir daugiau tokių namelių ir žibintų iš panos ir jau dabar ne tik iš panos, tai ateityje norėčiau juos irgi ir išsiuvinėti ir susirinkti, tai parodysiu iš visų pusių, gal yra kur tobulėti, sakykime, nesu 100% patenkinta, bet tai geriausia, ką galėjau. Ir turint omeny, kad tai yra pirmas mano toks darbas, tai labai savim didžiuojasi. Ir kaip ir minėjau, pirmoje eilėje dėl to, kad neatidėjau ateičiai. Panos tinklalapyje yra pavyzdys, kaip surinkinėjama video, bet labai neišsamus ir iš tikrųjų tai mažai pagelbėjo. Ką padariau kitaip negu rinkinyje, tai štai šitą meduolinį žmogeliuką, štai va šitą gėlių lysvę ir štai šitą ledinuką, kitoje pusėje paklijavau veltinį ir apsiuvau kraštus, kad tas veltinis geriau laikytųsi, nes man taip atrodė, kad tai bus geriau. Ir dar greičiausiai, kad veltiniu paklijuosiu dugną. Ir nedariau štai šitoje vietoje, yra juostelė įdėta į rinkinį, kad būtų galima pakabinti, bet kadangi aš juos planuoju statyti, o ne kabinti, tai paliksiu taip greičiausiai. Tai štai mano pasididžiavimo objektas, labai esu patenkinta. Ir tai tiek apie jį. Toliau procesai. Tai iš tikrųjų mano labai netgi kelioninis procesas, nes aš jo nesiuvinėjau namuose visiškai. Siuvinėju jį kažkur tai nenamie, tai yra baltas paso dėklas. Siuvinėjamas raudonos ir juodos spalvos siūlais. Taip pat siuvinėsiu ir dvipusį kortelių dėklą ir raktinę, tokius pat. Tai čia yra išsiuvinėta 469 kryželiai, o viso yra 596, tai liko 127 kryželiai. Ir tai yra 78,5% darbo. Tai realiai tai liko va čia išsiuvinėti juodų siūlų ir surinkti. Ką dar pajudinau, tai yra mano drobinės maišelis su fotoaparatu. Jame išsiuvinėjau 1081 kryželį. Iš viso yra 3862 kryželiai, liko 2683 ir šiuo metu yra 30,5% darbo. Tai šitą darbą judinsiu ir toliau, kadangi iki gegužės turiu pabaigti. Dar pajudinau Mereškos rinkinį Vintage Poppies, kadangi šitą mėnesį šis darbas iškrito Kryžiukų namuose Facebook grupėje projekte Burtai. Reikėjo išsiuvinėti 600 kryželių, bet labai smagiai ėjosi, tai išsiuvinėjau 1022. Šiuo metu yra lygiai 32% darbo. Iš viso jame yra 11 479 kryželiai ir liko 7806 kryželiai. Yra 25 spalvos ir siuvinėjant rinkinyje buvusio rusvos spalvos lino.
Tai šitą darbą norėčiau judinti link pabaigos, bet žiūrėsim, kaip gausis. Tai dabar kol kas siuvinėju šitoj vat apatiniai daly. Pildau visas spalvas, tai čia praktiškai liko tik tai pusiniai ir backstage'as, tada truputėlį persuksiu rėmą ir jau persuksiu siuvinį ir tada siuvinėsiu viršutinę dalį, kur bus žiedai ir dar šiek tiek žalumos, tai ten, manau, bus šiek tiek linksmiau. Ką dar norėčiau jums parodyti, tai norėčiau jums parodyti savo ilgai lauktą ir norėtą pradėtuką, tai yra Chatelaine Butterfly Lace Mandala. Tai pradėjau nuo vidurio, kaip matote, apvyniota plėvele, kadangi darbas bus siuvinėjamas ilgai, kryžiukų čia daug. Čia yra išsiuvinėta 1640 kryžiukų ir tai yra 2,5% darbo, bet čia yra vienos dienos darbas. Tai pasiuvinėjau jau ir šilkais, ir viena DMC spalva, ir metalikais, buvo ir kryželių, ir backstage'o, ir netgi ir nežinau kaip parodyti, dygsnelių. Tai didelis rėmas sunku laikyti, tai va čia va dygsneliai ir va čia va dygsneliai. Šitas siūlas žymi darbo vidurį, kol kas nenoriu jo ištraukti. Karoliukų čia dar nėra, dar nesiuvau, tai tam plotelį suvinėsi karoliukai, bet dar jų nesiuvau. Siūsiu karoliukus tada, kai bus daugiau ką prisiūti. Tai štai. Dabar periodiškai matysime su šito darbu. Labai smagiai ėjusi, iš tikrųjų tai bijojau pradėti, bet kai pradėjau labai smagiai ėjusi, tą vakarą niekaip negalėjau atsiplėšti, vis dar truputį, jau suprantu, kad seniai reikia eiti gulti, nes kitą rytą reikėjo anksti keltis ir niekaip negalėjau atsiplėšti. Tai tiek apie šitą darbą. Dar vienas nedidelis darbelis, tai yra mano metinis projektas, tai yra kovo mėnesio motyvas iš Hands On Design. Tai šiuo metu jame yra išsiuvinėta 717 kryželių ir tai yra beveik 78% darbo. Viso jame yra 920 kryželių ir liko 203, 4 spalvos, tai čia reikėtų šitose vietose pasiuvinėti baltais kryželiais ir yra šiek tiek labai nedaug backstage'o. Toliau planai, ką planuoju veikti, tai iš mažų darbų tikrai judinsiu paso dėklą ir manau, kad ne tik judinsiu, bet ir pabaigsiu ir surinksiu. Ir galbūt pasimsiu, jeigu turėsiu laiko, noro ir galimybių, tai pasimsiu baltą kortelių dėklą ir baltą raktinę. Taip pat būtinai judinsiu šitą drobinį maišelį su fotoaparatu, kadangi iki gegužės turiu pabaigti, o jis nesisiuvinėja taip greitai, kaip norėtųsi. Tai tikrai imsiu ir tikrai judinsiu. Dar mano kas mėnesį judinamas projektas, tai yra Mereška Seaside Hideaway. Jame būtinai turiu padaryti bent 2000, jeigu padarysiu daugiau, bus labai valio. Dabar siuvinėju tokiu principu, kad pasiemu spalvą, kurie likę padaryti daugiausia kryželių ir išsiuvinėju visus kryželius tą spalvą. Tai manau, kad tokiu pat principu judėsiu ir toliau. Tai dabar pirmą noriu pabaigti kryželius, tada imsiuos pusinių. Pusiniai bus štai čia dangui. Ir va šitoj vat pusėje jūra ir dangus. Čia dar bus pagrindė kryželiai. Tai tiek apie šitą darbą. Ir kitas darbas, kurį tikrai būtinai judinsiu, tai yra Dimensions
checking his list stocking. Su juo dalyvauju kryžiukų namuose Facebook grupėje projekte Kryželis po kryželio. Šio mėnesio norma yra 3000, dar neišsiuvinėta šį mėnesį nei vienas kryželis. Tai reikėtų irgi paimti ir pasiuvinėti. Tai tiek apie planus. Šiek tiek pirkinukų, tai kadangi reikėjo nusipirkti siūlų savo šių metų planams, kas yra nerinkiniai, tai štai 2 tokie maišai. Kai kurie dubliuojasi, kai kurios spalvos, kadangi mėgstu susirinkti, kad projektas turėtų savo atskirą segtuvą ir jame turėti visus reikiamus siūlus. Tai pagalvojau, kad geriau turėsiu dublius, bet turėsiu kiekvienam projekte visas reikiamas spalvas. Tai štai tiek siūliukų. Ir kad tai nebūtų vien tik tai siūliukai, tai įsigijau štai tokį Dimensions Gold Collection Petit Hydrangea in Bloom rinkinį. Dar važiuoja. Ir jau, manau, rytoj poryt turėčiau gauti krūvą siuvinėjimo dovanų, kadangi savo giminių ir artimųjų gimtadienio proga prašiau, kad man dovanotų pinigėlius, o aš jau pati įsigysiu, ko aš norėsiu. Tai dalis gimtadienio dovanų jau yra Lietuvoje. Ir dar dalis buvo užsakyta kaip tik šiandien iš Ukrainos. Tai nežinau, kada atvyks, bet būtinai pasigirsiu. Tai tiek šiam kartui. Aš einu siuvinėti ir susitiksim kitam įsijungime. Sveikinuosi su jumis kovo 31 dieną, dar ne visai vakaras, dar tik tai 6 val. Vakaro, tikrai dar siuvinėsiu šiandien, bet kadangi turiu laisvą minutę, tai noriu parodyti, kągi man pavyko nuveikti per kovą. Dabar prieš save matot visus mano šito mėnesio pabaigtukus, bet parodysiu juos visus iš arčiau ir apie kiekvieną atskirai papasakosiu. Taigi ir pradėkim. Ir pirmas iš jų tai yra Lukas rinkinys Fragrant and Fluffy. Štai tokia gražuolė bitė. Ja siuvinėjau pakeitus audinį, padidinsiu šiek tiek. Tai keičiau, rinkinyje buvo 14 kaunto Ivory spalvos Aida. Aš keičiau į 28 kaunto baltos spalvos Eva. Kadangi yra neužsiuvinėjamo ploto, tai štai kaip atrodo mano bitutė. Joje yra 26 spalvos, iš viso 3712 kryželių. Nėra didelis darbelis, gana smagiai siuvinėjosi, tai tiek apie jį. Kitas mano pabaigtas darbas, tai yra mano kas mėnesį siuvinėjamas vis naujas motyvas, tai yra kovo motyvas, kurį dabar matote, siuvinėjamas ant tamsiai pilkos spalvos 32 kaunto lino. Čia yra hands-on design, trūksta tik sagučių, bet kaip jau minėjau ankstesniuose video, tai sagutės siūsiu pačią, kai išsiuvinės visus dizainus ant visų iš karto, kai juos išskalbsiu ir išlyginsiu ir apipavidalinsiu. Šiame motyve yra 4 spalvos ir 920 kryželių. Sunkokai man siuvinėsi ant šito tamsios spalvos audinio, bet kažkaip tai vis pasiseka padaryti per mėnesį tuos nepilnai 1000 kryželių. Dar vienas mano pabaigtas darbelis,
ne tik pabaigtas, bet ir beveik pilnai apipavidalintas. Yra štai šis meduolinis namukas, pana rinkinys. Dar tik tai, ką padarysiu ir ačiū už idėją mano draugiai Astai, tai padarysiu iš kamino, kad rūktų dūmai. Tai daugiau jis pilnai yra surinktas, apipavidalintas taip, kaip ir turėtų būti, tai pavartysiu šiek tiek. Štai toks namukas. Labai bijojau imti siuvinėti, kadangi nežinau, kaip seksis surinkti. Gal pasisekė ir neidealiai, bet aš esu patenkinta rezultatu. Siuvinėjasi čia ne tik tai kryželiais, bet ir bekstičų karoliukais, bet ir dygsneliais. Štai šitoje vietoje stogas, kaip matote, dygsneliai siuvinėjamas. Viso šitam meduoliniam namukė yra visai nemažai, 13 740 kryželių. Šitam mėnesiui buvo likę 981. Aš juos pabaigiau ir surinkau. Taip pat siuvasi 2 spalvų karoliukai, siuvinėjama 11 spalvų. Ko nebuvo ir ką nuo savęs prikūriau, tai ant šitų prisiuvamų detalių ir šitų 2 ir štai šitos priklijavau veltinį kitoj pusėje ir apsiuvau pačias detalės, kad veltinis geriau laikytųsi. Nežinau, ar iš tikrųjų buvo prasmė tai daryti, nes pakankamai gerai prisispaudžia prie namuko ir kitos pusės nesimato, bet aš nusprendžiau apsidrausti ir padaryti tą dalyką. Turiu dar keletą šitos firmos rinkinių ir manau, kad artimiausiu metu bent vieną iš jų dar pradėsiu. Tai turiu naujametinį namuką su seniu besmegeniu. Tai štai tiek apie šitą darbelį. Dabar norėsiu parodyti 2 serijas darbų. Tai yra rinkiniai mano seseriai ir jos draugui dovanų. Tai štai tokie rinkiniai baltas ir juodas. Tai paso dėklai. Kortelių dėklai, 2, į abi pusės galima dėti po kortelę. Štai tokie. Raštai vienodi, skiriasi tik tai pagrindo spalvos ir siūlų spalvos. Ir štai tokie raktų pakabukai. Baltam raktų pakabukė keičiau spalvas, nes buvo tokios pačios spalvos kaip ir šitam, geltona ir žydra. O aš norėjau, kad man tiktų prie šitų, tai pakeičiau į raudoną ir juodą ir teko įsigyti mažyčius 15 dydžio karoliukus, pritaikyti pagal spalvą. Tai štai tokie. Tai tiek pabaigtų darbų. Toliau, ką pavyko pajudinti. Tai labai nemažai pavyko pajudinti štai šitą darbą. Tai yra fotoaparatas siuvinėjamas ant drobinio maišelio. Viso jame yra 3862 kryžiukai. Per šitą mėnesį išsiuvinėjau 2431 kryžiuką ir šiuo metu yra 65,5% darbo. Liko 1333 kryžiukai, tai čia įskaitant ir bekstičą, kurio bus nemažai, ir siuvinėjama 2 spalvom. Tai buvo pasiuvinėta, kai pasiėmiau mėnesio pradžioje šiek tiek šitas viduriukas objektyvo, o dabar jau, kaip matot, beveik visas fotoaparatas. Siuvinėjau ant drobinio maišelio prisiuvusi ištraukomą kanvą.
Šiandien irgi siuvinėjau jį, bet dar siuvinėsiu. Atsiprašau už fone lojantį šunį, bet nieko negaliu padaryti. Kažkas įlodo laukia. Tai prieš tai maišelius, kuriuos siuvinėjau, tai siuvinėjau tokiu principu, kad išsiuvinėjau kryželius, tada ištraukau kanvą ir darau backstitchą. Bet šį kartą didelę dalį backstitcho, kuris bus štai šitame laisvame plote, reikės daryti neištraukus kanvos siūliukų, nes kitaip nerasiu, kaip padaryti gražiai, nes šitoj vietoje yra rankos, kurios laiko šito fotoaparatą. Tai žiūrėsim, kaip man čia seksis. Vis prisigalvoju kažkokių naujų patirčių. Kitas darbas, kurį pavyko pajudinti, tai yra Mereškos rinkinys Vintage Popis. Tai šitam rinkinyje pavyko išsiuvinėti 1022 kryželius. Jis iškrito projekte burtai. Siuvinėju ant rinkinyje buvusio 32 kaunto Belfast lino, tokios rusvos spalvos. Išsiuvinėjau, kaip minėjau, 1022 kryžiukus. Šiuo metu yra lygiai 32% darbo. Iš viso jame yra 11 479 kryžiukai ir liko 7806. Iš viso jame yra 25 spalvos. Tai pildžiau štai va čia apačioje, nes noriu užpildyti, padaryti backstitchą ir persukti, kad jau galėčiau siuvinėti visą likusį darbą viršuje. Ir judinsiu jį toliau. Kitas mano darbas, kurį pavyko pajudinti ir jame padariau jau visus kryželius, tai yra Mereška Seaside Hideaway, tai yra mano kas mėnesį judinamas projektas. Tai kai kur jau padariau ir pusinukų, nes buvo ta pačia spalva ir tas pats gijų skaičius. Tai dabar jau liko užpildyti visus plotus pusinukais ir padaryti backstitchą. Tai šitame darbe pavyko išsiuvinėti per mėnesį 2163 kryžiukus, dabar yra 83,5% darbo, iš viso jame yra 46 092 kryželiai ir liko niekingai mažai 7694 kryželiai. Viso šitam darbė yra 40 spalvų. Tai manau, kad pačią sunkiausią dalį jau užsiuvinėjau, tai gana sunkokai ėjosi šitie medžiai, šitos gėlės visur, nes labai išmėtyti kryželiai. Tai buvo reikalų. Tai dabar pildysim dangų, manau, kad viskas pajudės šiek tiek greičiau, bent jau taip tikiuosi. Tai judinsiu toliau, šitą mėnesį tikrai būtinai bent 2000 kryželių. Dar vienas mano kas mėnesį judinamas darbas. Tai yra Dimensions rinkinys Checking His List Stocking. Jame taip pat yra pabaigti visi kryželiai, liko pusiniai ir backstitchas. Dar nebent kryželiai siuvinėsiu vardą, bet dar neišsirinkau šrifto, kuriuo siuvinėsiu, nes siuvinėsiu ne šitoje schemoje esamų šriftų. Kadangi man reikės padaryti vardą rusų kalba, siuvinėju savo rusiai draugiai, tai reikės pasirinkti šriftą. Tai per šitą mėnesį, kadangi šitas mano darbas dalyvauja Facebook grupėje Kryžiukų namai projekte Kryželis po kryželio,
Šio mėnesio norma buvo 3000, tai jame dabar yra išsiuvinėta 3817 kryžiukų. Šiuo metu yra beveik 76% pabaigto darbo. Viso jame yra 16771 kryželis ir liko 4071 kryželis pusinukais ir bekstiču. Ir yra jame 29 spalvas. Tai liko čia eglutės ir šiek tiek viršaus. Ir šiek tiek sniegelio dar va čia pabarstyto, jeigu teisingai pamenu. Tai tiek apie jį. Ir dabar didysis mano šio mėnesio pradėtukas. Pakelsiu šiek tiek arčiau, kad matytųsi, kągi ten prisiuvinėjau. Nelabai yra kaip arčiau pakelti. Ir šiek tiek nuo plėvelės krinta šešėlis, bet plėvelės nepykit nenuviniosiu, kadangi čia bus ilgai grojantis darbas. Jo tikrai šiemet nebaigsiu ir klausimas, ar baigsiu kitąmet. Tai yra Chatelaine dizainas, Butterfly Lace mandala. Pradėjau jį ant 28 kaunto baltos spalvos Evo. Išsiuviniau, čia yra vieno vakaro darbas, čia yra 1640 kryželių, perskaičiavus visus dygsnelius į kryželius, jau pasiuvinėjau kelių spalvų šilkais, 2 spalvų metalikais, neprisiuvau dar nei vieno karoliuko, štai čia siūliukas žymintis vidurį, bet kol kas jo dar nenoriu nukirpti. Tai labai smagiai einasi, vienas iš tų darbų, kuriuos irgi bijojau pradėti, bet pradėjau pagaliau ir labai džiaugiuosi, kad tai įvyko. Bijau dėl keletos priežasčių, viena baimė vis dar liko, nežinau, ką reikės daryti, kadangi jo negalima skalbti. O darbą siuvinėsiu ilgai, tai nežinau, kaip seksis. Kitas dalykas, nežinau, kaip man seksis su šilkais, esu siuvinėjusi šilku, bet tik vienos firmos, o dabar čia yra keletos firmų šilkai, bet kol kas viskas einasi neblogai. Bijojau dygsnelių, bet yra pakankamai aiški instrukcija, kaip tą daryti. Ir kol kas einasi neblogai. Žiūrėsim, kaip seksis toliau. Tai tiek apie mano pabaigtus ir pradėtus ir pajudintus darbus. Ką galiu pasakyti apie šito mėnesio darbus, tai kad išsiuvinėjau jau 20 074 kryželius ir tikrai dar pasiuvinėsiu. Na, o dabar pirkiniai. Pirkinių bus nemažai. Čia yra mano draugų, giminių ir artimųjų dovanos. Dovanos dar ne visos, kai kurios dar nespėjo atvažiuoti. Tai dabar padėsiu jas kol kas visas į kadrą. O paskui pažiūrėsim iš arčiau. Dar ne viskas, dar va čia va smulkmenėlių ir dar va čia va smulkmenėlių. Tai dabar sudėjau viską, ką nusipirkau, o dabar po truputį iš arčiau pasižiūrėsim. Tai pirma mano kolegių dovana. Įsigijau savo mandalai, kurią rodžiau prieš tai. Štai tokį karoliukų ir Swarovskių rinkinį. Šiaip turiu susipirkus karoliukus visus, bet vienintelės va šitos spalvos turiu per mažai ir nerandu nusipirkti. Tai nusprendžiau, kad man nereikėtų pergyventi, ar man jų užteks ar neužteks, o jų neužteks ir nežinau, ar gausiu nusipirkti.
nusipirkti rinkinį. Tai nusipirkau ir dabar jau galiu būti rami, kad tikrai jau viską mandalai turiu. Štai toks rinkinukas. Labai gražus karoliukai. Toliau. Nusipirkau 2 mirabilios schemas ir karoliukus joms. Tai štai tokią. Geiša Japonė ir karoliukus jai. Ir štai tokį kovo mėnesio ženklo žuvis mergina, fėja ir irgi karoliukus jai. Kas mane labai nudžiugino, kad išskyrus kreinikus ir karoliukus, daugiau čia yra tik tai bemcasiuliukai, nėra jokių šilkų. Tai viską bus paprasta toliau susipirkti joms ir kažkada tai bus galima pradėti. Dar kitai mirabiliai, tai yra L raidei, kurią surodžiusi anksčiau, pirkau drugelių. Nes man trūksta vienų drugelių, o tų drugelių negamina ir pirkti jų nėra. Tai nusprendžiau nusipirkti tuos, kurie yra. Jau daugiau, tai va tokius. Juos jau vieną komplektą turiu, bet kadangi baltų nėra, tai nusprendžiau nusipirkti dar vienus tokius tamsiai mėlynus. Ir nusipirkau kitokius. Tai štai tokius alyvinius ir štai tokius geltonus. Ir pasižiūrėsiu, jeigu pagal spalvą jie man tiks, tai gal prisiūsiu kažkuriuos šitus. Jeigu nerasiu nusipirkti tų, kurių reikia. O didelė tikimybė, kad nerasiu. Dar iš rankdarbių pirkdama daug DMC siūlų nusipirkau štai tokį Dimensions Gold Collection Petit rinkinis Hydrangea in Bloom. Štai tokį. Šitus karoliukus keisiu į metalinius. Ir štai tokį prie žaisliukų ir kavos parduotuvių The Little Gift Shop. Manau, kad jis yra jiems porinis, serijinis. Tai vat, kad jau turėčiau visą seriją, nusipirkau. Na ir Milhylai. Tai prie jau turimų drugelių į kolekciją nusipirkau štai tokią bitę. Manau, kad tai irgi yra iš jų serijos rinkinys. Ir štai tokias 2 kortas. Karalių ir valetą jau turiu. Trūko tūzo ir damos. Tai štai tokie rinkiniai. Ir keletas mažiukų. Tai štai toks naujas jų drugelis. Peacock Butterfly. Bus 4 į mano kolekciją išsiuvinėtų jau drugelių. Ir štai tokios rogės. Vintage Sleigh ir Toyland Sleigh. Tai irgi į seriją. 3 jau turiu. Trūko šitų 2 ir dar vienų medinių rogių, bet medinės rogės jau įsigijau ir jos kažkada tai atvyks, tik nežinau kada. Tai irgi bus mano gimtadienio dovanos.
Tai štai tokie pirkiniai iš European Cross Stitch Shop, iš Stony Creek ir rankdarbių. Tai šitą mėnesį pavyko pasiuvinėti 14 darbų. Išsiuvinėjau 20 074 kryžiukus ir dar kažkiek išsiuvinėsiu šį vakarą. O dabar aš su jumis atsisveikinu, linkiu lygių kryžiukų, kad siuvinėjimo mūza nepabėgtų ir iki kitų susitikimų.